Mes didelę skubam lygiuotis į tas šalis, katros gyven geriau už mus. Aš turiu omenyje ekonominį prasme geriau gyvena. Mes didelę norę parjamam anų jėdus, didelę norę parjamam anų apdarus, didelę norę parjamam anų šventį, šventinam juk su didžiausiu malonum. Juk, jeigu pavyzdžiui, mes pats lietuviai juk turėjom senovinį lietuvių meilės Dievis mildą šventį, katru turėtumėm šventinti gegužės 13 dieną, šventinam Valentin savo vasario 14, kol tu mums padarysi. Bet mes vienintelį dalyką užmirštam, kad jei būsim pasaulio ko nors įdomi, ta tikra ne to, ko mes esam į visus kitus panaši, o tik to, ko mes nuo visų kitų skiriamės. O ko mes skiriamės? Mes skiriamės visų pirma savo etninį tapatybę. Aš čia raukoju apie visus regionus, ne tik apie Žemaitiją. Voje raukočiau tik apie Žemaitiją, tai mes skiriamės to, ko esam Žemaitė, o Žemaitė skirs nuo visus kitus Lietuvos regionus gyvenančių žmonių. Vumon etninį tapatybę, etninį kultūrą ir neįsivaizduojam be tarminės kalbos. Ir aš laikau, kad žemaitių kalba ir svarbiausias žemaitį etninės tapatybės ženklas. Ir dėl to, reikėtum visoms išgalėms puoselėti ir propaguoti. Aišku, mes kožnas ateinam ant šios žemės, norėdami kol nors sukurti tokį, kas išliktum ateinančioms kartoms. Bet nebėdavokimės. Ir nebūkiam dėl to nusimenę. Nebūsim vis tokie, kurie ir tikrą nesukursim kažkuo tokį, kas mums išgarsins visą vietą ir kas liks kartoms. Bet jei nesukursim nieką tokį ypatingą, mes neturim, bet mes tiesiog privalom iškeravoti to, ko atei ant šios vietą radom. Žemaitių kalba ir tas daiktas, katru mes radom ir turim parduoti ateinantioms kartoms. Aš tau nevėriu. Ir nenorėčiau, kad vėrytum kiti, kad žemaitių kalba kuomet nors išnyks. Bet nedaug dėjų. Nebaisiausiam sapne nedaug dėv, jeigu kuomet nors po kažkiek 1000 metų taip nutiktų. Mes, katrie gyvenam šiandieną, bent jau būsim rami, ką padirbom visko. Ir jeigu ta kalba išnykta, mes nesam dėl to kalti. Tiesiog galėsim ramiai ilsėtis. Ir dėl to aš noriu būti rami. Ir mes lieka dėvėsi to norėti būti rami. Ir keravoti savo gimtųjų žemaitių kalbą. O kalba iš ko susideda. Ne tik iš to, kad rūkojamės, bet iš to, ką mes tau kalbą rašom ir mes tau kalbų skaitom. Aš sutinku nedaug šakninių žemaitių, kad visur visumą rūkojas tik žemaitiška, bet rašyti skaityti nemoka. Keik sunkiai, sak Jėzau, pasiemu nepaskaitau, šlebezavoju keikaus. Sakau, pala. O lietuvių bendrinį kalbų užkartė, kaip gimėjai mokėjai rašyti skaityti. Ne, sako, aš ją mokyklai mokiausi. Tad ir aš sakau, tai ir kalba. Tokį pat kalbą, kaip visas kitas. Vadienas, reik turėti kantrybės mokytis ir rašyti, skaityti. Koks tu žemaitis jie tik rūkotais te mokė. Tad tam aš mesliui ir įskirti 2024, kad 13 valdyba paskelbė žemaitišką raštą.